Šiandien čia šeimininkai Džiugo futbolininkai priima Vilniaus Riterius. Dar viena akistata. Džiugas šiuo metu 7, Vilniaus Riteriai, kaip matote, ir toliau. Dar vis yra be pergalių, bet turi vieną taškelį. Džiugo vienas iš lyderių puikų perdamą atiduoda. Ten skuba į baudos aikštelę Vinicijus ir negauna to perdamo, galbūt netgi kiek nusivylęs. Dabar taip pat kamuolys vis dar lieka aikštėje. Kolinas Odutajo prieš Kristupą Montinį ir įveikia varžovo gynybą. Kolinas, o vėliau matėme smūgį. Ir Režas Sauza gauna perdamą. Jo dar vienas siuntinukas ten į priekį ir matėme, kad turėjo padirbėti Vitkauskas. Toks komandos ramstis jungiantis žaidėjas. Turi jis daug patirties, dabar jo smūgis ir nėra nuošalės įvartis. Galbūt Palafozas čia ir nenorėjo visko taip atlikti, kaip atliko, bet viskas čia tiesiog susidėliojo sėkmingai Vilniaus Riteriams. Ir tai yra pirmasis šios komandos įvartis šį sezoną oficialiose rungtynėse. 26-ąją dvikovos minutę Riteriai veržėsi į priekį ir pasižymi 23-ojo numeriu paženklintais marškinėliais polėjas. Džiugo bandymas, smūgis į vartus ir nieko nelaukiant Džiugas lygina rezultatą 1-1. Prireikė tik nepilnų 2 minučių Telšių komandai išlyginti rezultatą, nusivylęs Felipe Prizola. Nu, ten galima pasveikinti, atrodo, Žardo 99-ąjį Džiugo komandos numerį. Jo pirmasis įvartis, galva išmušė kamuolį į viršų, bet toliau išmušti nepavyko. Ferreira, jo smūgis, Vitkauskas. Šį kartą jau nepavyko jam atlikti sėkmingo perdamo, bet tęsis į Riterių ataka, Palafozas. Nepagailėjo jis perdamo, Odutajo labai gražiai nusitaiko. Ir dabar jau nusivylęs yra pats Kolinas, labai gražiai bandė užsukti kamuolį. Palafozo perdamas Odutajo, šis labai greitas, jo smūgis į vartus, Kolinas Odutajo. Mindaugas Grigaravičius prieš jį Sarpongas. Šiaip pakankamai daug erdvės turi Mindaugas, jo smūgis. Ir praeito sezono finiše kiek tokių situacijų sukūrė. Na, bet aišku, kamuolys yra kiek toliau nuo vartų. 4 žaidėjai senelėje, Felipe Brizola ir prabėga Grigaravičius, Brizola smūgis į vartus ir kamuolys ten visai šalia vartų praskrėjo. Nepaisant to, kad žaidžiama yra Telšiuose, bet dabar reikia galvoti apie gynybą ir Olaidė Badmusas. Liečia kamuolį ranka ir tai yra 11 metrų baudinys. Olaidė Badmusas, na ir man pasirodė, kad buvo sužaista ranka, nors protestuoja praktiškai visi Riterių komandos žaidėjai. Matysime situacijos pakartojimo ir žiūrėsime, kuomgi baigsis ši situacija. Vinicijus, na ir atrodo, kad taip, Olaidė Badmusas. Ir Armantas Vitkauskas. Puikus gynybinis epizodas. Vitkauskas savo veteranišką patirtimi ir sugebėjimai sugeba neutralizuoti šią situaciją. Na, bet aišku, Žardo nebuvo sėkmingiausiai išpildytas baudinys. Odutajo gauna galimybę smūgiuoti į vartus. Na, čia viskas taip sulėtintai atrodo vyko. Burba. Pereira. Praleidžia kamuolį ten Sauza, Vinicijus. Jo smūgis ir taip pakankamai pavojingai ten sukosi kamuolys, jo lab jis dar lietė varžovą. Džiugas iškovoja galiausiai bent jau tašką po ilgesnės pertraukos ir tai yra 4 jų taškas. Nu, Vilniaus Riteriai antrą kartą sužaidžia lygiosiomis šį sezoną.